Pristatome 10 gražiausių mėnesio epizodų ir pradedame nuo iki skausmo pažįstamo vaizdo. Puikiai žinote, kaip atrodo greitos atakos, kurias baigė Aaronas White'as. Ir dar vienas žemė oras Aaronas White'as iš viršaus. Leo Westermanas asistuoja jam tiesiog idealiai ir minutės per trukėlės prašosi reiką. 9 vieta. Keliamis už tritaškio linijos. Gerokai už jos. Kenny Gainso dvikova su laiku. Nevėžis, o čia Kenny Gainsas, kaip uždaro pirmąjį ketvirtį, įskaitomas šis jo tolimas šūvis, 21-14, dar kartą pasižiūrėkime, o pakartojama, panašu, jog viskas laiku ir trimis taškais, uždarytas kėlinys. 8 vieta, liekame už tritaškio linijos ir šį kartą sprendžiame rungtynių baigtį kartu su Elijah Brownu. Septintoji vieta. Turbūt nereikia eilinį kartą priminti, kas Kėdainių Nevėžio komandoje turi sparnus. Martynas Vardos per galinę liniją. Va taip. Kiek potencialo turi šis rukas. Aš dažnai apie tai... Šeštoji vieta. Gailius be jokio gailesčio. Labai gerai įsiliejęs į Vilniečių stovyklą. Deividas Gailius drebina krepšį Deivų užsivedęs Klaipėdos Neptūnas rungtynių pradžioje ir Dainius Adomaitis sužaidus minutę 40. Prašo per traukėlės, jo komandas lieka 8-0. Penktoji vieta. Karolis Lukošiūnas dar jaunas žaidėjas, bet štai va čia jau spėja įsiamžinti plakatui. O tas prieš kurį netaip lengva keitis Aaronas White'as! O gana ramiai rungtynės stebėjusius Kauno Žalgirio sirgalius dabar priverčia užplūsti emocijomis bei ovacijomis. Ketvirtoji vieta. Sveikutis labučiui tarė Kenny Gainsas. Atlieka Kėdainių klubas čia. Kenny Gainsas. Ir matėte patys, ką dabar Kenny Gainsas rodo savo varžovui Ignui labučiui. Oi, kairė ranka čia nustoguotas. Trečioji vieta. Viso gero, ate. Po tokio Valinsko benefiso tai buvo žodžiai, kuriuos nuplaukiančiai pergaliai ištarė rytas. Benčius padėjo komandos draugui ir labai kukriai padėjo atakos vaiko pabaigoje. Trypsas, kaip Paulius Valinskas. Ko nepataikė sezono pradžioje, pataiko viską antroje pusėje. Čia geresnis metimas nei Rudy Fer... Antroji vieta. Tikėtina, kad šiuo šuoliu Aikas Aerobu būtų įveikęs ne tik Nevėžio komandą, bet ir visą Nevėžio upę. Kulvietis laimi kovą dėl kamuolio į kontrataką, bėga Lietkabelis. Oi, rambu! Per Gintautą Matulį. Krauna dabar iš viršaus. Gražus momentas. Pirmoji vieta. Cedrikas Bowenas čia labai panorėjęs galėjo ir išsukti arenoje lemputę, bet apsiribojo dėjimu. Prižiūri Vaitkų. Lukošiūnas. Viską pro šalį. Wow! Cedrikas! Žiūrėk dar kartą. Cedrikas Bowenas. Fantastika, 19 taškų, geriausias jo karjeros, bet jis LKL rungtynės. Na, kita vertus vėl, nežinau kiek pats Cedrikas Bowenas. If you would like to take your social media and social networking up to another level, please follow BetSafe LKL on YouTube, Twitter, and Instagram. Go follow right now.